Sveiki gyvi. Pirmoji vasaros diena, puiki nuotaika, puikus oras. Šiandien Lietuvoje numatoma iki 30 laipsnių karščio, o palyti žada tik vakarinėje šalies dalyje. Apskritai Lietuvoje didžiausia temperatūra iki šiol užfiksuota 1994 Liepos 30-ąją Zarasuose, tai buvo 37,5 laipsnių karščio. Taigi vasara prasideda, o prasideda į gražią šventę. Šiandien minime Tarptautinę vaikų dieną. Taigi visi kviečiami prisiminti labai paprastą, bet dažnai pamirštamą taisyklę. Mažo žmogaus didelės teisės, norai ir svajonės. Taigi saugoti ir gerbti vaikų teisės ne tik žodžiais, bet ir darbais yra sveikos visuomenės pagrindas. Taigi šiandien skirkime daugiau laiko savo vaikams, nuo dabar laikraščio apžvalga. Respublika rašo. Šiandien Tarptautinė vaikų gynimo diena Seimo sveikatos reikalų komitetas parlamentiniu buldozeriu skubės stumti pagalbinio apvaisinimo įstatymą, įteisinti galimybę šaldyti žmogaus gyvybę embrionus, kuriuos po 5 metų vaisingumo klinikos išmes į konteinerį, jei neatsiras pirkėjų, turtingesnių kraštų bevaisių gyventojų. Perimus šį įstatymo projektą atsivers naujas lietuvių emigracijos kelias, tiesa, dar negimusių, mėgintuvėliuose. Ir visa tai vaisingumo klinikoms bus apmokama iš mokėtojų kišenės nuo 48 iki 240 milijonų litų per metus. Taigi rašinys lietuviai emigruos mėgintuvėliuose. Lietuvos rytas rašo, prezidento iniciatyvos kvepia nelabai gražiai, tiesiog politinis kerštas. Daugelio manimų žmogus pasirodė menkesnis, nei turėtų būti prezidentas. Tokie Lietuvos ambasadoriaus Antano Valiono žodžiai žiniasklaidai apie Latvijos prezidento sprendimą paleisti savo šalies parlamentą kainavo jam postą. 13 minučių. Tiek vakar užtruko Antano Valionio pokalbį su prezidente Dalia Grybauskaite, kurią jis pranešė apie atsistatydinimą. Po ambasadoriaus komentaro apie Latvijos politinius įvykius šalies vadovė jį skubiai iškvietė į politinės konsultacijas. Už vakar Valionį pasiaiškinti buvo pakvietusi ir Latvijos prezidentūra. Taigi rašinys diplomatas pasiteisino, buvau juodoje duobėje. Verslo žinios skelbia, kad į aukštumas kylančios gamtinių dujų kainos kai kurias Lietuvos įmonės skatina imtis projektų, kurie leistų dujas pakeisti vietiniu kuru. Todėl auga biokuro paklausa, o kartu ir jo kaina. Verslas ir ekspertai sako, kad biokuras brangs toliau, bet ne taip drastiškai kaip gamtinės dujos. Rašinys dujų kainos koreguoja verslo planus. Pirmasis Vilniaus dienos puslapis rašo, jog nuo kitų metų tautinių mažumų mokyklose lietuvių kalba turėtų būti dėstoma istorijos, geografijos, pasaulio pažinimo, pilietiškumo ugdymo pamokose. Tačiau įgyvendinti šias įstatymo pataisas kai kuriuose Vilniaus krašto mokyklose nebus lengva. Ir pirmiausia ne dėl mokinių, o dėl to, kad ne visose mokyklose yra mokytojų, kurie patys moka lietuvių kalbą. Taigi kai kuriuos jų tektų atleisti. Publikacija apie tai lietuviški lenkų vargai. Ir dar Vilniaus dienoje teigiama, kad mūsų šalis ir toliau neatsikrato Europos automobilių savartyno statuso. Praėjusių metų duomenimis labiausiai buvo perkamos nuo 11 iki 20 metų senumo transporto priemonės. Vienam Lietuvoje įregistruotam naujam automobiliui tenka 20 senų. Dar blogiau, kad mūsų meistrai atgaivina ir mašinas, kurios po avarijų Europoje pripažintos pavojingomis atliekomis. Plačiau apie tai rašinyje pavojus keliuose seni automobiliai su Frankensteino DNR. Taigi šiandien atsisveikinu su jumis puikios vasariškos dienos ir iki rytojaus.